Čia mūsų pirmas viešbutis Marrakech. Čia Ramūnas apsipūtęs. Čia vaizdas nuo viešbučio stogo. Čia kažkokį kailį kabo. Čia vaizdas bendras Marrakešo. Žiūrėk, man viskas žmonės visur daro. Kondicionieriai visur. Taip pravaisiu mūsų viešbutis. Čia mūsų viešbutis. Dar būtų galėsi baliuką, ne? Jo. Dabar čia man prisipuota, kad... Nu... Nu, pavad, praeidam tada gal, čia žiūrėsim kur eit. Va, tai mes jau čia buvom, žiūrėk. Ei, mes atėjom prie viešbučio. Mes jau vairą. Nu. Vat už tą čia, sakau, mes tu... Vat atsimink, kur tas tulpas va esu. Ir štų pusių... Dėlė. Vat, kvalite! Tai man daro sultis. Tai va tas pas gyvenimas gatvės.
Rajun kebabs. Tai mūsų gariūnai. Jo, nuo Marrakešo gariūnai. Tai už 5000 km. Nu, at pavandą. Rus. Nu, at rus. Polska. Kur vakare? Vakare mes eisim herbutelį. Su Egipto muziejų nėra ko lygit, žinai, bet aš jau atrodo. Čia Marrakešo muziejus. Сестрас. Че Марракешу музей в Свединске. Через дар Марракешу музей. Через медресе религиня мокиква, ислама мокиква. Vienuolių vienutės. Mažas kambarėlis su dar mažesniu langeliu. Va, mane uždarė. Va, Ramūną uždarė, bet tai pamelžė savo akvidau. Vidinis kiemas, ar kambariukai žiūrėt mažiuk.
Lipam kažkur, tai jeigu yra, tai lipam. A, čia pasivaikščiamų kiemas, žiūrėk. Kaip kalėjime. Na tai. Ramūną pagavo. Nubaudė. Azizas nubaustas. Azizas abidinį kiemą. Saulė matyt, man neleis. Jis labai atsakinti gavo smatrauką. Gerai, susimėtumas. Tai kažką paimsiu daug. Tai to jau. Nu, taip. Palauk. Nu. Veiksmas vyksta, tai jodas. Very nice, Otto. Very nice. This one, and being square, this one. Okay. This one, soup, tamari, you know? Yes, of course. Where are you from? England? No, tamari. Tikrai nežinti kamerą, žinai, kaip filmuoju, nes tai nesislėpsta. Bet tai ko slėpės, nesuprantu. Agi, pas jos nedraužiamas ir motas. Ne. Tava, tu padėsiu taip, aš nepanežiūrėjau kamerą, žinai. Tą jausmą reikia pagauti, va taip nešiūrėjau. Thank you.
Geras vaizdelis. Komentuok. Ką čia komentuok, taip matosi iš kūno. Visi pipsi, visi važiuoja kaip nori. Arkliai, autobusas, mašinas, pėštėja. Va, kokia transporto priemonė. Čia reikia ilgai, kad pamatytum. Gerai, nepabaisuot. 300 metų. Šiek, žmojus praeit negali, matai. Visi važiuoja kaip kas nori. Važiuoja ir eina to pačiu metu. Na, ką padarysiu čia Afrika. Kainas skirsa kelio, va, kur neprimoko. Čia yra didysis minaretas Marakešo. Tai galvoja, kad tik operatoriai filmuoja, gal žinai specialiai. Čia ir parkas yra kažkoks. Parkai viršų. Tai žiūrėkit, apelsinų medis. Apelsinų kiek nori. A čia apelsinų rinkėjas. Jis aišku jau apsipūtęs. Bet nieko tokio.
Se pa si noge, rajte. Апельсины. Вчера Сайберпаркас. Прием урока телекома. Апельсины, апельсины. Bet jie yra nevalgomi praktiškai šitose vietose, juodi kažkokie tai. Galvonis nuotas? Nu, didelis parkas. Galvonis matės. Dešimt šitų man duosiu nepažiūrėsiu. Oha, nusimu. Rytas ankstyvas, o tik vienas marokietis vaikšto. O, ateina. Na, čia yra mūsų. Čia sena Jemaa siena gynybinė. Didelė, didelė. Vidinis kemelis sultono rūmų. Ką? Čia yra kažkoks, nežinau, kambu. Yeah.
No, ja. Sve je u rumoj. Kada se kada? Il film di Bello è stato visto da tutti i mondi. Kokie didelės rūmų kiemas vidinis, nu. Fontanai. Dar vienas kiemelis vidinis. Ir jums turėjo būti ne žemės gražu, o danguje. O, kokias ūlas gražas. Gandrai. Jo, gandrų. Pas centras esu. Įėjimas, aš kalbu vartai. Va, čia benzino kavonėlė, visi namėčių. Ne, kok tu apelsinų? Nu, kiek apelsinų prikrytė, imk ir nu, kiek nori. Ramonas, nais pensinų. Ramonas eina paragauti. Imk visus, Ramon. Čia va, karalius rūmai. Šiandien atvažiavęs karalius, rūmai uždaryta turistams.
Čia vis dar moralės karakorų. Moralės karakorų. Matosi tavomoje duosio kaunai. Kur tik tai verta, tenais ir vėliava. Jo, dantisto kabinetas. Andras kaip ir visų. Siauras medinas gatvelis. Adresai, eikite čia, eikite čia. Čia mūsų viešbučio iškaba, čia mūsų viešbutėlis. Štai mes autobuse važiuojam į antrą miestą Maroką. O čia važiuoja, neatsiliko, viskas gerai.
Jedini fauna. Я бы себе ее жил.
leidžiamės labai greitai. Man atrodo, jis stabdžių nenaudoja. Arba pas jį stabdžių labai jau nekas. Vandus tikrasi pasakyk, stabdžių. Čia va tas kailis avies, tik avaksti.
koks mes ne koks važiuojant šitais keliukais serpantinais. Mm-hmm.
Tai ne, čia kaip sakoma, tam pačiam... Visi jūs nusirakorių? Tam pačiam aukštį sukasi, žinai. Nėra tokio kontrastas. Dviračiai sužiuo. Kelio darbai tik ką buvo grūtis, o darbininkai nuvavo akmenis nuo kelio. Indriš, tu kai žiūrės, tai tu nežiūrėk. Čia karštas žiūrės, va, ten sniegas. Paustas papostas žiūrės. Palygis Lietuvos.